Alytaus oro optimisčių klubas moters dienos proga savo socialinio tinklo Facebook puslapyje pristato virtualią fotografijų parodą Senjorės puošia pasaulį. Parodoje 16 moterų senjorių gyvenančių įvairiuose miestuose ir rajonuose, kurias vienyje siekis kurti aplink save gražesnį ir geresnį pasaulį. Moterų veiklos skirtingos nuo tautinio paveldo puoselėjimo, kultūros renginių organizavimo, rūpinimosi beglobiais vaikais ar aplinkos gražinimo iki mokyklų ir tarptautinių organizacijų steigimo. Moterys, kurios savo gyvenimo rodo pavyzdį tiesiog visoms moterims, kaip jos turėtų gyventi, ką jos turėtų prasmingo veikti, tiesiog skatinam atsižvelgti ne į tas vienadienės vertybės, trumpas, ne į materialinius dalykus, o tiesiog ką tu gali sukurti vertingo, po savęs palikti ateinančioms kartoms. Na ir moterys, kurios ne tik įkūrė mokyklas, įkūrė įvairias organizacijas, bet ir kurios tiesiog turtina puošia savo aplinką, dalyjasi savo gyvenimo būdu su kitomis, tai nuo labai didelės veiklos, sakykime, iki tokių mažų veiklų, kurios iš tikrųjų yra svarbios, nes visas gyvenimas ir susideda iš įvairių mažų dalykų, kurie tampa dideliais. Parodos senjorės puošia pasaulį herojų tarpę ir dvi Alytaus krašto moterys – tai Angelė Skinkienė ir vienuolė Danutė Konstancija Saboniūtė. Angelė Skinkienė išaugino 11 tėvų paliktų vaikų. Vienuolė Danutė Konstancija Saboniūtė iki 2020 metų į gyvenimą iš Rumbonių vienuolyno išleido 31 globotinį. Kiekvienas klubas turėjo pristatyti savo mieste moterį, kurie didžiuotųsi. Po dvi moteris buvo sutarta pristatyti ir mūsų klubas taip pat pristatė dvi, tai Angelė Skinkienė, jau tikriausiai Lietuvai gerai žinoma, ir Danutė Saboniūtė iš Rumbonių vienuolė. Ir va ta tema jas apjungia kartu, nes jos daugelį metų visą gyvenimą globojo vaikus, senelius. Ir, tarkim, Danutė jau išleidus 31 globotinį ir dabar tebe globoja, o Angelė, kaip žinom, jau be savo trijų dar 11 užaugino paliktų vaikų. Toj parodoj nėra portretai profesionalo padaryti, bet mums svarbu tiesiog matyti tas moteris, žiūrėti jom į akis ir kad paskaitytų žiūrovai jų gyvenimo istorijas. Ir tos moteris, tai jos visą gyvenimą dirbo be atlygio ir be dėmesio, jom to nereikia. Tiesiog reikia mums. Ir dėl to mes jas norim parodyti. Visos parodos senjorės puošia pasaulį herojės gyvena 6 miestuose, kuriuose įsikūrė 7 oro optimisčių klubai. Alytaus oro optimisčių klubas vienyje 16 moterų. Jam priklauso įvairių profesijų moterys – medikės, menininkės, pedagogės, kitų profesijų atstovės. Moteris vienyje noras bendrauti tarpusavyje ir galimybė daryti gerus darbus. Labai skirtingos visos, ir nei profesija, nei amžius, nei religija, nesvarbu, svarbu tikėjimas, kad gali padėti kažkam kitam. Į klubą pas mus narės ateina, jeigu rekomenduoja kitos narės, tai reiškia, kad mane rekomendavo mano kitos sesės. Taip ir įsitraukiau iš tą veiklą ir klube su 8 metai. Aš esu Alytaus klube 20 metų nuo klubo įsikūrimo. Ir viena iš senbuvių klubo. Sutikau daug įdomių žmonių, įdomių moterų, kas leidžia, aišku, tobulėti ir savo profesinėje srityje. Ir apskritai pakeitė gyvenime požiūrį į daug dalykų, išmokė tolerancijos. Soro optimistė siekia visapusiškai šviesti ir lavinti moteris, ypač mergaitės, padėti joms tobulėti dvasiškai ir profesijos srityje, sako Lietuvos soro optimisčių klubų sąjungos prezidentė Litiškė Eglė Leškevičienė. Soro optimistė tai yra geroji sesuo, išvertus iš lotynų kalbos, o organizacija šiuo metu vienyje visame pasaulyje apie 72 tūkstančius moterų. Na, tai iš tiesų yra didelė organizacija ir Lietuvoje turime šiuo metu 7 veikiančius klubus, kurios yra 6 miestuose. Vienyje moteris, kurios yra aktyvios visuomeninėme gyvenime ir visa soro optimizmo veikla yra nukreipta būtent į moterų ir mergaičių problemas visame pasaulyje. Skirtingi klubai kelia savo skirtingus, aišku, reikalavimus. Jeigu europietės daugiau savo dėmesį skiria Afrikos moterų mergaičių padėties gerinimui, tai lietuvės pakankamai turi problemų pačios ir savo šalyje. Na ir siekiama moterų švietimo, moterų įgalinimo, ekonominio
tvarumo. Tiesiog pagrindinė šios organizacijos veikla tai yra moterų mokymas. Tai Lietuva moterys daug dirba sveikatos srityje, kadangi turim daug medikių, įvairaus išsilavinimo turinčių mokslinius laipsnius, dėstytojų, profesorių dirbančių aukštosiose mokyklose. Tai daug projektų yra skirtų moterų būtent sveikatos gerinimui. Na ir paskutinis projektas Lietuvoje vykdytas, tai buvo vitamino D projektas, kada buvo kviečiamos moterys ir ne tik moterys įsitirti nemokamai savo vitamino D kiekį kraujo ir po to vyko tokia jungiamoji, baigiamoji konferencija, kur buvo dalyjamasi patirtim, ką reikėtų daryti tokio atveju, kadangi, kaip žinom, lietuviam tai yra tikrai visiems būdinga problema. Soroptimisčių klubai veikia 127 šalyse. Tarptautinė soroptimisčių organizacija buvo įkurta dar 1921 metais Kalifornijoje. Šiemet Lietuvos soroptimisčių klubų sąjunga mini savo veiklos 25 metų sukaktį. Rūta Kašėtienė, Marius Šagunevičius, Dzūkijos televizija.